여러분. Попробуй тебя. Попробуй тебя везет. Как и верей, любой мир всем. Часть столь нет мирка. У всех с карту. И к вечеру пожвельте и донгу. Курене не трупу свечвисиме. Клею полно аэроклубу пилоту. Пилобою мус. Апробатыми слептовус. Я 52 ir jūs pasiruošę trūnai paruoštą staigmeną. Žvilgsnis į dangų. Mes kviečiame apžiūrėti Kauno pilies ekspoziciją ir kas svarbiausia, dalyvauti šiai nuostabiai progai skirtame koncerte Pilies muzika. Operetė Kauno pilyje jūs kviečia pabūti, kartu padainuoti, kartu pasidžiaugti nuveiktais darbais. Mums reikia mokėti džiaugtis to, ką mes sugebame padaryti. Ačiū visiems, ačiū už parodymą. Koncertas tiek Lietuvos šimtmečiui, tiek ir šiai nuostabiai progai. Neišvažiuokite ponas pirmininkė, pabūkite, ekscelencijos, visus kviečiame. Ačiū visiems, gražios šventės!
Labas vakaras, mėly kauniečiai ir Kauno miesto svečiai. Labas vakaras, televizijos žiūrovai. Labas vakaras, mėly. Ką tik tai, prieš kelias minutes, Kaunas Lietuvos šimtmečio proga padovanojo ne tik Kaunui, ne tik visai Lietuvai, bet ir visam pasauliui patį nuostabiausią, patį iškiliausią laisvės karį. Ir tą progą leiskite jums pasveikinti, leiskite jums padėkoti. Ir todėl 17-asis tarptautinis festivalis operetė Kauno pilyje dovanoja Lietuvos šimtmečio progą. Nuostabaus atidarymo proga, nuostabaus laisvės kario padovanojimo proga jums nuostabų koncertą Pilies muzika. Ir tai jokios abejonės, pagal gerą ir seną tradiciją, mes visi kartu su jumis turime padėkoti tiems, be kurių būtų neįmanomas šis festivalis jau 17-asis ir šis nuostabus vakaras. Ponas ir ponai, 17-ojo tarptautinio festivalio operetė Kauno pilyje rėmėjai. Festivalio mecenatas Brakauskų šeima. Festivalio globėjas Kauno miesto savivaldybė. Festivalio partneriai Sankt Peterburgo vyriausybės kultūros komitetas. Kauno rajono savivaldybė. Kauno valstybinis muzikinis teatras. Jungtis. Generaliniai rėmėjai Senukai Kesko. Harmony Park. Retro studija. Vilkijos ūkis. Vičiūnų įmonė grupė. Pagrindiniai rėmėjai Vestaster ir Vestboltik viešbučiai Lietuvoje. Tropic Tour. Ilgiausi limuzinai. Wolfas Engelman nealkoholinis. Festivalio vedėjas Kontra. Festivalio dienraštis Kauno diena. Informaciniai rėmėjai LRT radijas ir LRT HD televizija. Televizija Init. Žinių radijas. Festivalio internetinės svetainės socialinių tinklų Facebook rūpinasi Adrev. Rėmėjai LKG Electronics. Kombo. Jūratės Bulbinienės įmonė. Viešbutis Lumšiškės. Stunning. Musical Instruments. Kava Paulik. Mantinga. Turime padėkoti tiems, kas rengė ir organizavo 17-ąjį tarptautinį festivalio operetę Kauno pilyje. Tai Laimutė Kuzmickaitė Milošienė. Festivalio konsultantas profesorius Gintautas Želys. Scenografija Vaidotas Jakutis. Vizualizacija Viktorija Spraičia. Choreografas Aleksandras Jankauskas. Garso režisieriai Justinas Giedraitis ir Erikas Mineikis. Režisieriaus asistentė Svetlana Gudukienė. Festivalio administratorė Jolanta Jankauskienė. Jūsų plojimai. Na, o dabar mes tik pradėję ir tęsime koncertą. Išgirsite Stasio Šimkaus dainą Kur papūžė savo notą. Dainuoja Tomas Latiga, groja festivalio jungtinis simfoninis orkestras. Dirigoja Oksana Madaraš, Ukraina. Gėlės vedėjams. Thank you.
Jaučiu labai, kad jūs supratote, kad šimtmečiui skirtas koncertas yra lietuvių koncertas. Aš žinau, kad yra daug, kurie taip pat gali padainuoti įsidėti. Tai šiandien mes švenčiame, šiandien švenčia visa Lietuva. Ir dabar skambės iš tikrųjų nuostabus kūrinys, kurį aš prisimenu nuo vaikystės, nes man dainuoja. Balintų rėmų daina Žvaigždutė. Dainuoja Ingrida Kažemekaitė. Diriguoja Oksana Madaraš, Ukraina.
dalia dainos Povilas Padleckis, diriguos mūsų svečias iš Sankt Peterburgo maestro Aleksejai Vasiljev. Thank you.
Yeah.
tai mes klausimą atvežę parodėjom. Ne, mėlyjai, šis gražus jaunas žmogus, 7 metų Arnas Paglaitis, jis pasimėtė. Jis labai nori sugrįžti pas savo tėvelius, kad visiems būtų šventė, tai jums ar ne, ar ne? Ir mes tėvelių laukiame prie akmeninių laikų. Ten Arna palikės, tu paprašyk, gerai ar ne? Paprašyk daugiau porcijų ledų, kad namo įdėtų, ar ne? Paplokim, paprašykim tėvelių pasiimti Arna Paglaitis. Ačiū jums labai, eina man. Išgirsit skudučio ariją iš Balio Dvariono operos dalia. Dainuoja Mindaugas Simkus, diriguoja Aleksej Vasiljev, Sankt Peterburgas. Whoa!